Naujausi Lietuvos ekonomikos plėtros rodikliai optimistiškai nenuteikė. Antrąjį ketvirtį metinis ūkio augimas siekė vos 1,3% bei sudarė kiek daugiau nei 9 milijonus eurų. Palyginti su pernai pirmuoju ketvirčiu, realus bendrojo vidaus produkto pokytis sudarė 0,6%. Tai yra prasčiausias rezultatas nuo 2010 ketvirto ketvirčio, rodantis, kad Lietuvos ekonomikos imunitetas pasaulio iškrečiamoms išdaigoms yra silpnokas, teigia analitikai. Lietuvos krepšinio rinktinė laimėjo pirmas kontrolinės rungtynės prieš Australijos komandą 80-68. Žaidime buvo daug broko, bet komandos treneriai to ir tikėjusi. Lietuvos rinktinės strategas Jonas Kazlauskas liko patenkintas jaunųjų komandos žaidėjų pasirodymu. Nu, jauniausias komandos žaidėjas, aš galvojau, kad jeigu jis netrukdys per treniruotės, jau bus pasiekimas, bet jis ne tik netrukdė, bet ir padėjo ir gana solidžiai atrodė. Netgi galvojau, kad šiandieną jis neskleidė dar pilno savo vaizdą, laukiu iš jo daugiau. Ukrainos ministro pirmininko Arsenijaus Jaceniuko atstovai pranešė, kad Ukraina kartu su tarptautinėmis partnerėmis imasi Malaizijos lėktuvo katastrofos kaltininkų patraukimui atsakomybėn skirto plano B įgyvendinimo. Ką reiškia planas B, Ukrainos premjeras kol kas nepaaiškino. Australija ir Nyderlandus taip pat papiktino Rusijos sprendimas vetuoti Jungtinių tautų saugumo tarybos rezoliuciją, įpareigojančią įkurti tribunolą. Dėl Rusijos sprendimo vetuoti rezoliuciją, Jungtinių tautų šalis narės atsidūrė sudėtingoje situacijoje. Penktadienį numatomas gusingas pietvakarių vėjas, temperatūra naktį sieks 14-16 laipsnių. Dieną dangus apsiniauks, protarpiais lynos, oras šils iki 17 laipsnių.